Labas vakaras, sveikinam Žalgirį su pernyta pergalė. Dėkui susirinkusiems žiūrovam, vėl smagu antros rungtynės namie ir smagi atmosfera. Aišku, prie to prisideda ir Žalgirio atvykę tiek fanai, tiek šiaip palaikanti žmonės iš aplinkinių miestų ir taip toliau. Tai gražus reginys, bet iš mūsų pusės labai keletą momentų nepatiko, tai rungtynių pradžia. Ir trečio kėlinio pradžia. Tai tie du tokie dalykai, kurie mes per... Aš suprantu, kad Žalgiris gali tas atkarpas 8-9-0 ar 11-0 daryti, bet mes per lengvai atidavėm ir atidavėm ten, kur kažkokiu nesilaikydami savo susitarimu. Tai dėl to labiausiai gaila, bet belieka tik pasidžiaugti, kad ir prie tų 20 kelių taškų nenuleido rankų, bandė kabintis komandai į žaidimą, bet tai čia menka paguoda. Tai būtent kas padėjo sugrįžti po to pirmo prasto starto ir po to po minus 23 trečio kelnių pradžio? Atradom penketą, manau, tokį polimo, šiek tiek pagyvenom tą polimą, atsirado greitis. Nu, mes negalim žaisti su Žalgiriu pozicinio krepšinio, nes nu, jų dydis, jų tas aizas vadinamas tikrai yra didelis ir mums išgauti kažkokį tai pranašumą, ar tai metikoje, ar baudos aikštelė yra sunku. Tai mūsų kaip tik turėtų tas darbas būti pagrindinis tranzicijoje, bet kai atradom tą penketą, kuris ir apsigynė, tada atsiranda apsigynus galimybė bėgti greitą, to ir naudojamės. Pirmose rungtynėse Girardas jautė, dabar perengė Tamita Ebo Stefanu Kari. Tai kaip pavyko jam šiandien taip sužaisti, ar buvo akcentuojamas jis, ar tiesiog pataikė ten tuos fantastiškus metimus ir panašiai? Tai žino, tai mūsų ta žaidimas aplink juos turi suktis ir tik tai, kad buvo praeitas rungtynės 9-1 tritaškiai, tai ten grinai visi trumpi metimai, tas šiandien tritaškiai tikrai procentai žymiai geresni, bet šiandien baudas, 10 baudų prametam, tai iš tikrųjų yra sunku laikytis rungtynėse, kai tiek daug nepasinaudoji tų šansų nuo baudos metimų linijos, tai Oebo gerai sužaidė, bet nu vėl, yra pralaimėjimas ir man tie asmeniniai, tie taškai ar dar kažkas, tai šiuo atveju nelabai rūpi. Kuo aiškina tas pramestas baudas, ar čia sezono pradžia, ar čia varžovo Žalgiris įtampa ir panašiai? Manau, kad viskas susideda ir nežinau, sezono pradžia tai neturėtų būti kažkoks tai dirgiklis žaidėjui, nes nu ne pirmi metai žaidžia krepšinį, ne pirmas sezonas, tai bet nebuvo to vieno žaidėjo išskyrus Faro, gal kuris tris parametė, bet visi kiti po vieną ir taip, tai čia turbūt jau žaidėjų labiau reikėtų klausyti. Komandos kapitonas Ignas Vaitkus praėjusiam sezone turėjo puikių pasirodymų, kartais traukdavo komandą į priekį, daug taškų primesdavo ir labai naudingai žaisdavo, šiandien tik 6 minutės ir pirmas mačas irgi nebuvo labai sėkmingas, tai kokį vaidmenį jo matot ir kur stringa jis labiausiai? Negalėčiau pasakyti, kad kokį mes ten ar vaidmenį nusimatė, ar kaip. Žiūrėsim iš rungtynės. Šiandien, jeigu kalbant apie šios dienos rungtynės, labai, labai gerai žaidė dualą, darė tai, ko mums labiausiai reikėjo. Tai ir Jono Zako nenaudojom pirmoj pusėj, nes pagrindė dėl šitos priežasties. Ir ta rotacija tokia yra, bet tai nereiškia, kad tokia rotacija pas mus ir bus taikoma. Bus rungtynių, kur Ignas žais 30 minučių. Tai čia labiau mes, gal galiu taip palyginti, šiemet mes turim kažkokią tai šiek tiek prabangą prisitaikyti prie varžovo, naudoti skirtingus penketus ir tos startinius penketus keičiam, tai pernai mes labiau buvom tokie nuspėjami ir tokie, nu, visai, ką žaidėm, vadinkim, panašiom rotacijom, tai šiemet biškiu kitaip. Kaip ir sakot, pralaimėjimas yra pralaimėjimas, bet žaidėt su Žalgiriu ir kokių atsakymų gauna tokiose rungtynėse ir kokia komanda galit būti ir esat pats, kaip matot, su tokia komanda iki pat pabaigos žaidėt? Pirmiausia, pamatėm fiziškumą, fiziškumas ir tas ilgis suolelio. Tai kokius sprendimus mes priėmam, tarkim, rungtynių pabaigoje ir Žalgiris, tai labai akivaizdu, kad mes esam pavargę. Pritruko gal ir mūsų soliuko kai kurių žaidėjų geresnio žaidimo šiandieną, bet jeigu kalbėti apie BetSafe LKL, nu, tai tikrai lygiausią sudėtį turi Žalgiris ir nėra ką kalbėti, bet kai išleidžia tą penketą, kur neaišku, kas pirmas numeris, kas penktas, visi vienodi, tai iš tikrųjų pamatėm tą Žalgirio dydį. Overall very average game from my team, also from the coach. I believe that when two times you go up by 20 or almost 20 and then you let the opponent to come back means that you are not focused enough and you are not doing the right things.
Anyway, in some moments we saw some good things, but as I said, very average game. Trenerio komentaras apie rungtynes. Buvome priekyje plus 20 taškų skirtumų, bet koncentracijos taka taip trukdė išlaikyti tokį atstumą ir deja laimėjome mažesnį skirtumą. Coach, I know it's a beginning of the season, but a lot of ups and downs today. What you should do to be more stable? Don't be average. Don't be average in concentration. Don't be average in hunger. And I believe we started well, first and third quarter. And then, a little bit superficial, we thought that it's over and the other team will not try. And if this means being mediocre. We were mediocre and the coach was mediocre too, not only the players. Klausimas buvo treneriui, kodėl daug kalnelių rungtynėse. Tai treneris atsakė, jog buvo nelabai susikaupę ir nelabai susikaupę buvo rungtynėmis ir buvo vidutiniškas, tai vienu metu buvo geras spurtas, kitu metu buvo prastas spurtas ir žaidimas buvo vidutiniškas. Tyron Wallace played a very good game, so what can you tell about his performance and leadership today? I don't believe that when you have this kind of game you can talk about individual performances. It's your opinion, I respect it, but I have to see the big picture, and one more time, we have to do a lot of little things better, starting from our mentality, and I would say that when you do the right thing, we don't come from a winning season, so I believe that we have to be very, very hungry, and when you are up by 10 you try to go up by 11, when you are up by 15 you try to go and you play with the mentality to go up by 16. You don't let the things just go like this, because for force of gravity, without leaving your mark on what you're doing. Wallace sužaidė puikias rungtynes, ką galite pasakyti apie jį. Tai trenerio atsakymas buvo, kad tai asmeninis žaidėjas, bet negalima nuvertinti, nes tai yra komandinis žaidimas ir mes turime pradėti nuo smulkių detalių, kaip mentalitetas, komandinis žaidimas. Ir tu turi norėti, nors ir laimėjant plus 10, tu turi norėti ant laimėti ant plus 15, jeigu laimėjant plus 15, tu turi norėti laimėti ant plus 20. Davidas Sirvidis scored 16 points in the first half and I want to see how many points they score on him. You know, if you score 16 and you receive 17, you are minus 1. Yes. Davidas Sirvidis pelnė 16 taškų, bet galutiniam rezultate jisai vis tiek būtų buvęs kaip minus vienas, tai treneris nenori žiūrėti kaip asmeninio žaidėjo statistiką. Alen Smailagic played just 9 minutes, but when he was on court, minus 15 for your team, so what can you tell about Alen Smailagic today? Maybe he had a Nevedish uniform under the Žalgiris uniform today. Smailagicius sužaidė tik 9 minutes ir būdamas aikštėje komandai buvo kaip minus 15, galite pasakyti apie tai. Tai trenerio atsakymas buvo, kad galbūt jisai buvo apsivilkęs Nevėžio marškinėlius. And last but not least, coach, are you ready for EuroLeague? I'll tell you one thing, this game is the best thing that can happen to us. Because we saw how good we can be, and we saw also how bad we can be. So we have 4 days before the great opening of this unbelievable competition. This year is the best ever for the level of the players, the teams and everything, and we are a small fish, so we have to be smart and quick. Treneris buvo paklaustas, ar esate pasirengęs EuroLygai. Treneris atsakė, jog šitos varžybos buvo kaip geriausias dalykas, geriausios rungtynės kaip treniruotė, kas galėjo nutikti, tai turime 4 dienas tam pasiruošti. Ir manau, esame kaip maža žuvis, bet turime žaisti protingai ir galėti.